Pirmosios Advento savaitės ketvirtadienio mišių pradžios maldoje prašoma: parodyk Viešpatie savo didybę, suteik mums galingą pagalbą. Ką mūsų nuodėmės stabdo, tegul tavo gailestinga malonė pagreitina. Komentuodamas šiuos žodžius Šventosios Mortos koplyčioje aukotų mišių homilijoje, popiežius Pranciškus kalbėjo apie mumyse dažnai atsirandantį vidinį pasipriešinimą Dievo valiai ir apie būtinybę melstis, kad Dievo malonė padėtų mums tą pasipriešinimą įveikti. Io vi dirò non avere paura quando ognuno di voi, di noi trova. Aš jums sakau, nereikia bijoti, kai jūs savyje, kai mes savyje pastebime, kad širdyje yra pasipriešinimo. Sakykime Viešpačiui: Viešpatie, aš stengiuosi tai suprasti, aš matau, kad neįsileidžiu tavo žodžio. Viešpatie, duok man jėgų, padėk man. Tavo malonė tegul nugali nuodėmės pasipriešinimą. Mumis esantis pasipriešinimas tai gimtosios nuodėmės pasekmė. Ar tai blogai, kad mes savyje turime tokio pasipriešinimo? Tai nėra blogai. Blogai, jei mes jį nukreipiame prieš Dievo malonę. Mumise esantis vidinis pasipriešinimas yra normalus reiškinys. Tačiau mes turime sakyti: aš esu nusidėjėlis, padėk man Viešpatie. Su šiomis mintimis ruoškimės artėjančioms kalėdoms. Aiutami, signori. Prepariamoci con questa riflessione al prossimo Natale.